Sveiki gyvi tankistai ir tankistės, su jumis vėl sveikinasi Vorbot iš Vorbo Tripliais ir tikiuosi, kad turit laiko pasižiūrėti, kaip šiandien aš sužaisiu su 9 tiero vokiečių Destroyeriu, Jack Tigeriu. Mapas Siegfriedo linija, mačo tipas Encounter, kaip ten lietuviškai aš net nežinau, nes lietuviškos versijos tankų tiesiog nesu instaliavęs. O mes čia top tiere ir bandysim kažkaip tai nepralošt. Šiek tiek turiu temperatūros, taigi nenustebkite, jeigu rytoj netyčia nebūtų dienos video, bet šito aš aišku jums pažadėti negaliu. Galbūt aš turėsiu rytoj jėgų ir įrašysim dar kokį nors video. Pavyzdžiui, šiandien turėjau 10 mačų su T95 ir iš jų laimėjau 9. Tai tikrai buvo keletas mačų, kur galima būtų parodyti jums. Tiesa, ten kur davė masterį, man atrodo, jis vienas neįdomiausių iš tų 10 mačų. Bet buvo ir tokių, kur per vieną mūšį ir porą kartų amarekinį. Na, o čia mes pamatom pirmą priešą. Jį išsišaunam. 590 žalos į 9 tiero skautą. Visai neblogai. Čia jau lenda T43, kuriam dar 690 žalos. Ir mes dviem šūviais jau beveik turim 1300. Čia dar pašvečiam T69, todėl pabandom pažiūrėti, ar mes jį iš tikrųjų matom. Panašu, kad nematom, todėl pasižiūrim, ką ten toliau veikia priešų skautai ir medai. Šitas skautas labai gudriai slepiasi už šitų vat kažkokių tai bokštelių vartų. Ir mes jį iššaut negaunam. Na, bet manau, jis neilgai ten slėpsis, arba kažkas jį nuims, arba man pačiam galbūt pavyks jį nudaigoti. Na, laukiam toliau, kągi mums atneš likimas. Čia, kaip žinia, šitas krūmas visai kartais neblogas, pašaudyt va tuos šalia tų vartų bokštelių. Gudruolius skubančius. Čia aš suprantu, kad mes šiek tiek jau laimim ir panašu, kad visi jau suprato, iš kur aš šaudau ir kad ten labai šviestis nebeapsimoka, todėl aš nusprendžiau, kad pats laikas važiuoti į miestą ir sutvarkyti reikalus, taip sakant, close and personal, jeigu išsireikšim angliškai. Na, o šiaip tas close and personal, tai reiškia iš arti ir tiesiai į veidą. Na ir pažiūrėkim, kas man čia gausis, ar aš netyčia nepadariau pačio blogiausio sprendimo šitam žaidime. Šitam mūšį ir ar nekeliausiu į garažą. Čia mes matom, kad šviečiasi priešų heavis. Tačiau kol mes privažiuojam tiek, kad galėtumėm iššaut, jis tiesiog užgesta, o dabar jau kaip ir galėtumėm šaut, bet jis kažkur tai čia va truputį gudriai atsistojęs, kad nematom jo korpuso, tenka šauti galvą, dėja nepramušom, bet tiek Tigeris reloadina gana greitai, ypač kai įgulas su 4 kilais ar ten 5 ir šitas vargšas T29 gauna bent vieną šūvį iš mūsų, deja antro nespėjom iššaut, taigi turim beveik 2000 žalos. O čia vargšas liovė keliauja į garažą, gaila tik 55 žalos, bet pasitenkinsim ir tuo, tai mūsų pirmasis fragas, o čia Onytė bėga nuo mūsų. Kažkaip jinai nenori su manim ateiti pašokti. Na, reiškia, laikas keliauti tolyn į priekį. Vis tiek visi matė, kur aš esu ir toliai iš čia nepabėgsiu. Taigi sukam į dešinę, nes man atrodo, kairiai ten mūsų liovė užsiemęs tais priešais. O čia tiesiog auto-aimu smeigiam
į Iso šoniuką ir pasiemam dar beveik 600 žalos. Tai mūsų antras fragas. Čia pabandau per tą tarpelį įžiūrėt, gal matysim kur nors Onytę, iššaunu į pastatą, bet, na, maža ką, oftrūkis ten būtų išlindęs. Tada aš nusprendžiau, kad pats laikas užsimti šitais draugais, kurie važiuoja iš tos pusės, padovanojom KV4-615 žalos. Jis čia manęs nematė, ar kaip? Na, už tai mes jį nubauskim ir pasiūskim į garažą. Kas čia dar liko? Čeriotierius. Na, paimsim ir tavo gyvybės taškus. Kas toliau? O toliau matom, kad galbūt Onytelis. Ne, Onytė vis dar nenori su mumis pašokti. Todėl nusprendžiam, kad pats laikas šokti su šituo baisiu 9 tiero vokiečių heviu. Ir mes šauname vieną kartą, padarom žalos, antrą kartą reloadint nespėjom, kad į šoną vikšrą įkalt. Tiesiog pasistatom iš priekio ant vikšro. O dabar taikomės į kupoliuką. Ir dar 5-9-4 žalos ir kažkas ten fugasiais jį truputį. Apdovanoja, kad ir nesmarkiai, bet irgi malonu. Čia sugebėjau nepramušt ir turim be vieno taško 5000 žalos. Ar to užteks masteriui, nežinau. Paėmėm 4 fragus kol kas. Ar spėsiu kokį 5 paimt, 6, tai akivaizdžiai nepaimsiu, nes prie priešų artilerijos jau buriuojasi į lūtę. O tą vargšą vafliuką laukuose dar galima galbūt ir pagaut, arba bent jau kokį kartą iššaut. Įdomu, kiek pasigyvybių. Taigi, čia aišku su manim važiuoja ir Tiger P, kuris taip pat alkanas matyt. Ir pasirodo, vafliukas pilnas. Taigi, čia vafliuk 546 žalos ir jau turim 5500. Na ir nespėjom užsitaisyti dar kartelį, todėl mūšis taip vat kažkaip labai atsipalaidavusi ir baigėsi su 4 fragais, o jausmas buvo toks, tarsi galėtumėm paimti dar kokius ten 6-8, kad tik priešų būtų. Na, būna kartais ir tokių mūšių, kai laimit 15-7, pasižiūrėkim statistiką. Taigi, o mūšio statistika būtų tokia. Gavau Ace Tankerį visgi, Bruiserį, Fighterį, Fire for Effect ir stambų kalibrą. Daugiau jokių ten epinių medalių negavau, nes kaip ir sakiau, buvo toks jausmas, kad dar galėčiau tiek pat prašaudyti be jokio vargo. Nes toks jausmas, kad visus one shotini, ar bent jau iš dviejų šūvių nuėmi. Taigi, čia mes netgi aptikom du priešus, paspotinom 541 ir pažeidėm 7 modulius, prišaudėm 5545 žalos ir numušėm 4 tankus. Taigi, buvom garantuotai pirmi pagal damage'ą, jeigu pažiūrėsim, priešų vafliukas prišaudė 3-3, kaip ir tas baisus 9 tiero VK, kurį mes ten taip smarkiai padėjom apkramtyti. Ir kaip ir toks ir mūšis. Fragų už mane paėmė skautukas daugiau gerokai, bet na, jis tikrai greitesniam tankė ir labiau tinkamam šiam mūšiui. O aš iššoviau 16 šūvių, 14 iš jų pataikiau, 11 iš jų padarė žalos ir išėjo 24 tūkstančiai į pliusą be premiumo. Su premiumu būtų gavęsi 46. Taigi, jeigu jums patiko šitas replėjus, tai jūs turbūt jau žinot, ką daryti. Jeigu dar neprenumeravo, tai būtinai prenumeruokit. Pasidalinkit su kolegom, galbūt jie dar nematė ir būtų susidomėję šituo video. Taip pat, jeigu jums patiko, tai spauskit patinka, jeigu nepatiko, tai nepatinka, savaime suprantama. Šiuo metu turim 65 prenumeratorius, taigi liko vos 35 nauji prenumeratoriai ir aš padovanosiu kažkam iš jūsų
šešto tiero premium tanką. Jeigu dar apie tai nežinot, tai būtinai pasižiūrėkit giveaway video. Na, o jeigu turit savo nuostabių replėjų, kuriuos norit man atsiųsti, tai visada galit juos atsiųsti į warbot.replays@gmail.com. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.